Na, sveiki, kaip gyvenate? Na, šiandien tai sausio 25 diena, na dabar Japonijoje. Pustrečios valandą, pustrečią valandą. Na, todėl 2:27 dabar. Na, jau naktį ir man reikia, na, netrukus eiti miegoti. Na, šiandien ir vakar tai tikrai čia šalta. Na, nors aš buvau, na, šaltesnėje šalyje, tik neseniai. Net buvo minusas 20 laipsnių, o dabar kiek laipsnių, nežinau, na, aplink nulį arba... Na, dabar nulis. Ir aš sakau, šalta. Na, jau pripratau na Japonijos orui. Na, no, nes jau beveik 2 savaitės praėjo nuo kada sugrįžiau į Japoniją, tai, nu, normalu. Na, šalta. Na, bet kitą savaitę net pakils iki 14 laipsnių. Kitos savaitės pabaigoje. Na, ir netrukus, na, vasario mėnesio pradžioje aš būsiu vėl Okinavoje, kuri yra Japonijos pietinėje dalyje ir ten labai šilta. Net neseniai buvo ten 26 laipsniai sausio pradžioje, na, labai šilta ten. Ir netrukus tam būsiu tik 4 dienas tam būsiu. O šiandien aš ketinu kalbėti apie naujieną, kuri dabar kaip, na, šiek tiek, na, truputį karšta Japonijoje. Ir ši naujiena yra apie Miss Japonija. Miss Japonija. Tai kiekvienais metais, na, Japonijoje kažkas tampa, na, grožiausia, na, kaip sakyti, kažkas yra išsirinkta kaip grožiausia Japone. Ir šiais metais išsirinkta Japone, na, bet atrodo visai kitaip. Na, iš tikrųjų, ši Japone yra, na, anksčiau buvo Ukrainietė, tik neseniai tapo Japone, na, gavo pilietį. Dabar, na, turi Japonijos pilietį. Ir yra Japone iki praėjusių metų. Ir tik neseniai tapo Japone. Bet anksčiau buvo Ukrainietė. Ir jos tėvai yra ukrainiečiais. Ir visiškai nėra Japono kraujo. Visiškai nėra. Bet yra Japonė. Ir kalba japoniškai kaip vietinė, tikrai. Nes, na, yra gimusi Ukrainoje, na, Ternopilio mieste. Tai yra Ukrainos vakarinėje dalyje. Yra šiek tiek, na, truputį didelis miestas vakaruose, na, Ukrainos vakaruose, ir Ternopilyje tam ši Japonė gimusi ir iki penkerių metų tam gyveno. Ir kai jai buvo 5 metai, perskėlė į Japoniją. Ir nuo to laiko visą laiką gyvena
Japonijoje su savo mama. Na, nežinau, galbūt irgi tėvas irgi Japonijoje, nežinau. Bet, o iš tikrųjų, ši Japonė turi savo YouTube kanalą ir, na, kažkada sakė, kad su mama gyvena. Na, bet tėvas, tai... Apie tėvą aš nežinau. Na, galbūt Japonijoje, nežinau. Na, ir jos mama irgi modelė. Ir, na, ši Japonė dukra irgi modelė. Sakė, kad nuo 15 metų yra, na, dirba kaip modelė. Ir, na, Japonijoje gyvena visą, beveik visą gyvenimą. Na, mokykla, ėjo į Japonijos mokyklas, nuo pradinės mokyklos. Ir, na, galbūt universitetą irgi buvo, studijavo Japonijoje irgi ir, na, sakė, kad, na, savo YouTube kanale sakė, kad supranta ukrainiečių kalbą, bet tik supranta, gali girdėti ir suprasti, bet nemoka kalbėti. Ir apie rusų beveik nieko nežino galbūt. Todėl įkalbėti moka tik japoniškai. Na, ir tai labai įdomu. Na, dėl to, na, aš žiūrėdama jo kanalą, jo video YouTube kanale, na, tikrai, kalba kaip normali vietinė Japonė. Visiškai Japonė. Ir sakė, kad net svajonė, sapna irgi sakė, kad sapna irgi mato japoniškai ir kai kažką galvoja, tai irgi japoniškai. Ir na, dar kažką sakė, bet to nepamenu. Na, ir na, jo galvosena yra irgi kaip Japonė ir jo, turi, na, mes visiškai neturime bendrą vertybę kaip Japonei. Na, daug yra bendrumų, na, žinoma, nes nuo vaikystės gyvena visą laiką Japonijoje ir visą laiką girdėjo japonų kalbą, jos aplinkoje visur Japonai, visą laiką buvo Japonai. Tai ir net moka tik japonų kalbą, tai, na, nėra skirtumo. Visiškai nėra skirtumo. Ir žiūrėdama jos video, na, aš tikrai nemačiau skirtumo nuo kitų vietinių japonų. Na, bet dabar, na, nuo kada jį įgavo, na, ši Miss Japonija, na, karštai. Na, japonai sako apie tą temą, kad visai neatrodo kaip Japonė, todėl negali būti Miss Japonija arba, na, tokie dalykai. Bet aš manau, kad tai tikrai, na, tik... aš užmiršau žodžio, tai angliškai tai... Jealous. Na, gan envy. Geriau sakyti envy, galbūt. O japoniškai tai sako sito. O jo, pavydas. Na, paprastai, na, pavydi japonai. Na, tokie japonai. Aš tikiuosi, kad tokie japonai
kuri, na, kuri pavydi, pavydi kaip jai arba ją. Na, aš tikiuosi, kad tokių japonų yra mažai, kurie pavydi. Na, aš tikiuosi, kad dauguma japonų priima ją kaip japonę, kaip Miss Japonija. Na, nes nėra kitos, na, jai nėra kitos vietos. Paprastai, jo vieta yra Japonijoje. Jos draugai yra Japonijoje. Na, jo, jį žino tik gyvenimą Japonijoje, tai ir kalba tik japoniškai, tai, na, pas ją nėra kitos vietos. Tik yra Japonijoje, todėl. Na, jeigu nepriimame, tai, na, jai labai gaila, ar ne? Na, jeigu niekas nepriima, tai, na. Na, Japonijoje yra tokie japonai, na, tai, na, yra daug japonų, kurie neturi, kaip sakyti, na, kurie gima Japonijoje ir visą gyvenimą gyvena Japonijoje, o tokie žmonės yra daug, na nors nėra Japonijo, neturi Japonų kraujo, bet gima ir gyvena Japonijoje, tik Japonijoje. Na, tokių žmonių yra labai daug, pavyzdžiui, yra daug korejiečių, na, aš manau, kad tokių korejiečių yra labai daug, na, dauguma. Ir po to kinų, žinoma, filipinų, peruječių, brazilių ir kitaip. Ir taip toliau. Na, pagrindiniai yra korejiečiai, kinų, brazilai. Aš asmeniškai žinau, žinau žmonės, kurie, na, visiškai korejiečiai. Arba Brazilė, bet, na, gima Japonijoje, gyveno, na, visą gyvenimą gyveno Japonijoje. Aš asmeniškai tokius žmonės žinau ir aš tikrai nematau jokio skirtumo iš nuo Japonų, nuo daugumos Japonų. Aš nematau skirtumo. Normaliai mes kalbame japoniškai be jokio akcento. Na, žinoma, yra tarme, kaip, na, nes kiekvienas Japonijos regionas turi tarme, savo tarme. Na, būna, kad turi tarme, bet nėra tokio, visiškai nėra tokio učiniečio akcento. Visiškai nėra. Kalba kaip japonai. Na, bet kurie turi, na, korejiečių, pavyzdžiui, Korejos pasą. Aš žinau vieną tokią draugę. Yra Koreje, kaip sakyti. Na, neturi japono kraujo. Yra korejiete. Ir, bet gimusi Japonijoje, gyveno visą gyvenimą Japonijoje, bet turi Korejos pilietybę. Na, irgi tokie žmonės. Na, aš manau, kad tokių problemų bus daugiau Japonijoje, nes daugiau, na, vis daugiau učiniečių gyvena Japonijoje dabar ir aš neseniai girdėjau, kad Japonijoje, na, tampa normaliai, kad učiniečiai eina į Japonijos mokyklas.
tai tampa normaliai. O kai buvau mokinių pradinėje mokykloje, irgi buvo rusa. Na, iš... Aš tik nežinau, ar buvo visiškai rusa. Aš girdėjau, kad, na, tavas yra iš Vladivostoko. Na, tai Vladivostokas, tai Rusijos rytinėje dalyje. Ir netoli Japonijos. Na, buvo tokia mergaitė. Na, bet man tai atrodo visiškai kaip rusa. Na, todėl nežinau, galbūt tėvai gali būti rusais, galbūt. Na, bet normaliai kalbėjo japoniškai. Na, nežinau, ar moka kalbėti rusų. Na, bet jo, visada buvo ėjo į pradinę mokyklą Japonijoje ir po to vidurinę ir aukštesnę. Ir taip toliau. Na, tokia mergaitė buvo. O dabar aš girdėjau, kad tokių žmonių yra daugiau nei anksčiau. Na. Aš kartais matau mokinius gatvėje ir kartais jo matau, na, vaikus, kurie visiškai netrodo kaip japonai. Na, todėl aš manau, kad bus daugiau tokių žmonių ir, na, japonai, na, japonams reikia pasiruošti, na, šiai problemai. Neturi būti problema. Mes paprastai, kaip sakyti, normaliai matyti tokią situaciją. Mes priimti paprastai. Na, aš manau, kad Lietuvoje irgi, na, tokie galbūt užsieniečiai, kurie visiškai neatrodo kaip lietuviai. Pavyzdžiui, iš Afrikos aš manau, kad daug yra. Na, aš nežinau, ar tokie žmonės, na, aš manau, kad daug yra Lenkijoje, Ukrainoje, aš mačiau, pavyzdžiui, na, vyrai iš Afrikos visiškai atrodo kaip afrikiečiai, bet ukrainietis arba lenkas. O irgi buvo iš Vietnamo, pavyzdžiui. Na, tik, jo, aš manau, kad, man atrodo, kad, na, vietiniai žmonės galbūt priima, ar ne, mato kaip savo pilietybę. Ne pilietybė, kaip sakyti, savo žmonės. Na, tik japonai dar, na, dar japonams galbūt ne pasiruošę. Na, ne, dar nepriprato galbūt. Todėl, na, toks dalykas tampa karšta naujiena Japonijoje. Na, aš tikiuosi, kad, na, japonai priims, na, tą deciziją, kad buvusi ukrainietė tapo japonų, na, Miss Japonija. Na, dabar japonė, yra japonė, jau ne ukrainietė ir turi Japonijos pasą. Na, aš tik, na, nustebu, kad ši naujiena tapo irgi naujiena BBC, na, Jungtinės karalystės naujiena. Aš tik šiandien mačiau. Na, tai įdomu. Na, ten Jungtinės karalystėje, tai jau normalu, ar ne? Na, daug. Jau net sunkiau galbūt rasti, na, tikrą vietinę anglą. Anglas?
nežinau kaip lietuviškai, žmonės iš Anglijos. Anglas, Anglė, nežinau. Na, jau tokių anglų nedažnai matyti, ar ne? Man atrodo, kad labai daug iš Indijos arba Pakistano arba kitų šalių daug. Net tam premjeras ministerijas net yra iškilęs iš Indijos, yra kilęs iš Indijos. Na, toks laikas irgi bus Japonijoje galbūt. Na, mūsų premjeras galbūt nebus tikras Japonas. Aš nenorėčiau taip sakyti, tikras Japonas. Sunki problema. Jeigu kitaip sakau, tai gali būti rasizmas. Na, nežinau. Na, bet jo. Aš tikiuosi, kad Japonai priims tą deciziją. Miss Japonija. Na, jau pakankamai kalbėjau šiandien ir einu miegoti. Na, labos nakties, iki. Sveiki visiems, neseniai pradėjau YouTube kanalo narystę ir įkėlusiu labai daug video iš Japonijos ir tada galite sužinoti ir išmokti daugiau apie Japoniją. Na, todėl prisijunkite prie mano YouTube kanalo narystės. Ačiū.